Nu tai darė hybridė, karočiu. Šiandien darome Lietuvos 10 šūdservių per listą. Nieko nelaukdami, paspaudžiam laiką, subscribe ir share ir lekiam į kokį site story. Va, kokie čia muzonai, kokie čia visokie introsikai. Policajlšman. Nu ką, galiu pasakyti, iš intro visai not bad, jau važiuoju, jau biškį veža. Paveldėjimas, veido bruožai, išvaizdo, jėtus kiek čia gali rinktis. Respektas, karočia, side story už tokį čaro kūrimą, čia yra tikrai geras dalykas. Štai Sugar Daddy atvažiavo iš Londono, kuris ieško savo malichos. Nupirkčiau gėliką fultūnę, parduodu plieną gumą metalo laužą pigiai, nupirku ginklą PM, kokso lapus. Gerai. Sveiki, atvykau į miestą. Gerai, tai mane. Ieškau pažinčių. Pasižiūrime, kaip čia man greitai atreaguos. O gerai, čia visas veiksmas šiaip, iš viskur. Ai, nu čia per visur, ir sendi, ir paleto. Bet kažkodėl čia tiesi miestą, būni prie paleto soso. Štai vienas pravažiavo. Nu gerai, reikia kokių mechų ligoninės mentų. Tos trys objektus žiūrėsim. Kiekvienam serveriui. Nu, kadangi ten daugiausia žmonių būna, todėl spręsime iš tų lokacijų. Ar šūdservis, ar ne. Štai policijos departamentas. Ar mes į jį įeisim? Side story Respublikos policija. Nu, nice. Neįeisiu. Ne. O tai kaip aš čia galiu žmogų sutikti? Sjungia žaidėjai, 169. Nu, neatrodo. O, žmogus. Здари! И кто нахуй-то? Здари, гангстери! Здари. Хотели ли там музыка? Tai tu pasavai gal prisitildi. Žodžiu, čia aš atvažiavau iš Londono, visą turtą ten prapisau. Noriu čia miestą dabar prasimušti, ką pasiūlytum? Ką pasiūlyčiau, nežinau, jo. Tai pati miestą važiuoju, ble, ten pažinčių ieškok. Aš tai žinai. Nuvežk, pas mane. Važiuojam pas malichas. Labas mažutė. Jo, bet nu nebėgti dabar. Jebat. Plius rep nachui side story už drabužius, tikrai dafai gerų yra drabužių. Ir šiaip nukelinėjimas, karočia, kauliukus mes reikia. Ką, blėt, dabar jau taip pat. Jo, daisimėti. Kurva galvą sudaužyti. Taigi civilė 2% gali. Negali civiliai nukelinėti nieko. Gaujinis esi ir turi dice game mes. Jo, jeigu išmeta daugiau negu tu, karočia, nenukelinėjai. Jeigu išmetai tu daugiau, karočia, pasiekti. Tai čia šūdo, krūva, nachui, kas čia per šis serveris? Ai, nesąmonė kažkokia. Shoot service. Tai žiūrėk, karočiai, kam. Si žiūrim, ką side stories darysi, jeigu karočiai aš dabar neralplainčiau. Žinau, kažkaip žmonės patinka. Labas moderatoriau. Kur tikrai galėčiau rasti taisyklės? Discord platformoje turbūt, taip. O tai ten mane pamokės, kaip žaisti? Nu, tai maždaug suprasi temą. Nu, aš biškį suprantu, kad čia reikia vaidinti, kad tipo tu dabar tikram gyvenime. Taip, mačiau jūs to, veikis ir viskas. A, nu gerai. Gana dėkuočiai sureagavo moderatorius. Nu, karočiai, jasnas miestas, side stories. Važiuojam į, karočiai, į kitą miestą. Karočiai, grafikos bomba, viskas gerai. Labai ten daug cipliųjų nėra. Nu, bet kaip ir minusus vardinau, žodžiu. Į kokį čia dabar miestą? River Coast. Nu, nueinam į River Coastą. Karočiai, jau vienas minusas, iš karto galiu pasakyti, karočiai, čia awaiting scripto laukiau pusę valandos. Kas čia per čaras, kodėl man čaro nedavė kurtis? Kas aš per božgalvis? Ja, tu stomarėjai, ir vėl aš paleto atsiradau, kur turbūt nieko nėra. Aš, vat, nu, duodu 100%, aš dabar nubėgsiu. Nu gerai, būsiu, blembo, ką čia man dabar su aeroplane? Nu gerai, aeroplane'sim, tebūnė, moksliuką. Na, šiek net nedavė čaros. Kur aš per kunigų halatas? Irgi iš karto galiu sakyti, minus. Aš čia kažkur gale ant tilto atsirandi, bėgti reikia, nesąmonė. Nors, patargim, Hornekė, tu jau atsikeli, Los Santosose, oro uoste. Tu tai bent jau civilio mašiną jau gali pasivokti. Dar kažką. Čia vis tiek tu bėgti, turi dar kažką darytis. Tai kuriuose serveriuose iš vis civilio mašinų nebūna. Tai nu tipo ir bėgiok pirmin atgal. Čia matau irgi, civilių mašinų nėra. Oi,
karči. Sveikas, sveikas. Čia žmonių iš vis egzistuoja? Neegzistuoja. Nu tai... Tai aš bybį dėjau aš ant tokių serverių. Nu tai duoda sukuria čarą karočią. Kažkur paleto gale, kur nėra žmonių, veiksmo nėra. Ir va bėgiok tu pirmin atgal. Nu tai iškart, nu, respektas. Tai yra disrespektas. Karočią, bybį žino, kad... Nu tai ką tu, aš tai dabar tikrai nebėgsiu kilos ant tosos. Nieko nepadarysi, nu taip. Iškart viskas, River Coast'as į paskutinę vietą. Nei čia žmonių yra, nei ką, viskas. Adios. Žodžiu, varom į gtrp.lt, pažiūrėsim, kas čia gera. Nu jau įdomiau negu Pauside'o. Intro. Lietuviškas roleplay servers. Lietuviškas roleplay serveris. Pasižiūrėsim, man kiek čia lietuviškas. Man rodas, čia pusė lenkų, pusė rusų, lietuvių, nifiga. Vardas pavardė. Jurka. Jurka pavardė. Jurka Žeklius. Gimimo metai. 10.09.2000. Kaip ir ant kiekvieno mano čia. Vyras. Vyrai. Nei aš čia aromatau, nei kas. O, gerai, aš galiu iškart pasakyti, kad pats chujaviausias yra šitas čaro kūrimo būdas. Karočią, kuriam čarą tokį iš vis randominį, kur viskas ant max, visus paskutinius karočią. Nu ja, tas koks simpatiškas ateivis tas mūsų. Štai tokį va, mes čarą susikūrėm, kažkoks mauglis. Karočią, čistas mauglis, karočią, bando pritapti prie civilių. Tuoj pasuksim tokį Rolando paksą, kad jie įsižios. Pareigūnai! Pareigūnai! Pareigūnas, girdite mane? Varyk iš patokio meno. Kaip sakai? Nu ko reikia? Norėčiau tapti pareigūnu. Nu tai varyk į pilaukiamą ir lau. Gerai! Supratau, čia RP Max lygio. Sveikas! Sveikas. Čia noriu tapti pareigūnu. Kas? Pareigūnas norėtų būti. Nu. Kur čia man padaryti tai? Nežinau, paklausti, ar galiu įsidarbinti. Vaikas susuko geresnį arba negu tas mentas, kuruo. Kur pabandyti tai padaryti man? Viskas uždaryta. Aliuo. Ieškok pareigūną ir paklaus dėl darbo. Vaikas, tai va, gerai reaguoja į mano RP. Nekrindžina, kaip tas mentas. Sveiki! O tu indienas? Ne! Mauglis, kitaip įrėmė medikų. Medikų reikia kraujuoti. Reikia medikų, skraujuoti. Aš būti kraujuoti. Reikia medikų, medikų reikia. Mirštų, kraujuoju. Reikia medikų, vyrai. Vyrai, bandėkite. Jo, pat šitoje vietoje reikia. Gambino irgi galiu. Ką? Padėkite greitai man. Dieną reikia pagalbos. Man, Mauglis, aš Mauglis, man reikia jį padėti. Man padėti, pagalbos, brėžiau, padėkite. Stovėk vietoj. Padėkite, stovėti aš vietoj. Viskas. Draugas guliant, žemė. Jam reikėti bibi kišti jam reikėti. Duokite, aš parodysiu, kaip reikėti padaryti. Mauglis nori pas panelę. Nu, tai ką žinau, čia jeigu vietoj, tai jau vienai darau. Kvies policija čia. Tik pirmą pagalbą reikėjo suteikti. Pirmą pagalbą būti padaryti, kodėl tu nepadaryti? Alo? Pops aš blogas, ne? Nu, tu nemokėti, tu ką aš padaryti, tai panelė greit, į greitą padaryti pirmą pagalbą aš. Nieko tu panelė nedaryti, tu gali. Negaliu, ne, tu man neaiškinti, tu man ne vilkas, kad tu man aiškinti. Aš Mauglis, aš tavyje įmatau Barbie. Žodžiu, aš norėti būti daug pinigų turėti. Na, o kam tų pinigų? Tokį turėti kaip tu, tokį lėlę. Kokią lėlę? Nežinau, kam tu naudoji šitą lėlę. Kokią lėlę? Tokią va. Čia jau sakyčiau asmeninį reikalą. Ir kitas dalykas, tos to vidinamas lėlės ne už pinigų, žinai, perkamas. Aišku, yra už pinigų, žinai, bet jau kaip čia tau pasakyti. O kaip turėti tokį lėlę? Turėti galvą ant pečių ir gerą charakterį. O aš turėti ją? Nežinau, žinai, kiekvienam žmogui skirtingai. Nu, padaryk taip, kad aš turėti ją. Tai čia jau žinok, tau teks dirbti su savim, žinok. O kaip man dirbti? Tai čia jau sakyčiau gyvenimišką patirtis, nežinau, gali bandyti knygą skaityti. Rekomenduoju knygą skaityti. Gerai, bandyti knygą skaityti, aš gerai. K-N-O-T-V-I-O-U-E-L-A-N-S.
Ei, jūs būti pareigūnas? Ne, pašalna. Bet aš norėjau būti. Tu patiria pintarė. Ką tu man pasakė? Kurva, yra šiukšlė, tu nakui. Spysk iš alavonas. Avinė tu, be. Ateik, ateik, jeigu toks krūtas. Oi, aš tau. Tai vienas ant vieno, ką jūs čia prieš Mauglį du? Kuo tau gaidį? Oi, ateik, ką tu kurva dirbina? Oi, tas spideras, ble, čia pristoja, tu aš išjungsiu, ne. Tu gaidį, o, ką tu kalbėjai? Ai, nu čia kurva atėjo, na. YouTube'is. Ką tu kalbėti, ką tu daryti? Ateik, ateik, ateik. Oi, skauda, skauda. Ant kiek yra skirtingų žmonių, ant kiek fucking yra žmonių skirtingų. Tas vaikas kaip ramiai gražiai sureagavo. Čia dabar kažką ne to pasakiau, gan atrodo subrendusiems vaikams, nežinau, paaugliams. Tai sureagavo kaip 8-mečiai vaikai. Tai nu, o dabar viskas hybridė, karočiai, nežinau. Spaudžiam laiką, jeigu patiko, spaudžiam subscribe'ą, jeigu patiko, spaudžiam share'ą, jeigu patiko. O šiandien... Tiek. Iki kito karto.